Sveiki, šiandien mes kalbėsime apie tai, kaip galima naudoti kamuoliukus ir žongliravimo meną tam, kad subalansuoti pusrutulius smegenų ir kaip išmokti galima naudoti šitų kamuoliukų pagalbą greičiau mokytis. Pirmas, kam reikia mokyti žongliruoti? Na, yra įrodyta, kad kai mes dirbame kairę į dešinę ranką, mes ne tik balansuojam kairę ir pusrutulius smegenų dalį, bet ir mes tuo pačiu vystome ir savo kairę ranką, o tai reiškia, mūsų abi rankos pradeda dirbti panašiai. O yra nustatyta, kad labai daug genijų žmonių puikiai valdė abi rankas, abi kojas, taigi čia iš tikrųjų turės didžiulį poveikį jūsų smegenims, jūsų pojūčiams. Bet svarbiausia yra, kad jūs šitų kamuoliukų principų pamėginsite ir pamatysite, kaip tai yra lengva išmokti bet kokio dalyko. Ir mes nagrinėsime šitą žongliravimo meną kaip metaforą. Metaforą, kuri leidžia suprasti, kaip reikia greitai mokytis. Taigi, kokia yra technika. Prokurios reikia išmokti paprastų vienų kamuoliukų. Tai yra teniso kamuoliukas, reikia alkūnės prispausti prie kūno ir išmokti, ką negaudyti kamuoliuką, o išmesti taip, kad jis eitų va štai tokią trajektoriją. Čia sustotų ir įkristų šitą ranką. Pamėginsiu. Opa. Ir į kitą. Stenkitės, kad rankos nejudėtų. Taigi, pirmas etapas. Mokotės vieną kamuoliuką mesti iš vienos rankos į kitą, kad alkūnės nejudėtų. 3-5 minutės ir jūs tai išmoksite. Antras žingsnis. Mes paimam antrą kamuoliuką. Ir dabar treniruojamas. Mes labai svarbu, kad į vieną aukštį. Šiek tiek aukščiau atakiu. Su šitą ranką metam kamuoliuką į kairę, su šitą ranką į dešinę. Dabar su šitą ranką, dabar su šitą ranką, dabar su šitą, dabar su šitą, dabar su šitą. Ir jūs mokotės, kad jisai pradėtų skristi maždaug į tą patį aukštį ir kad rankos labai smarkiai jau iš šonus nejudėtų. Taigi antras etapas, išmokstat mėtyti su dviem kamuoliukais. Trečias etapas, pats įdomiausias, jūs priegiat trečią kamuoliuką. Ir čia yra labai viena tokia svarbi paslaptis. Jūsų problemos atsiras tada, kai jūs bandysite pagautus kamuoliukus. O fokusas yra tame, kad jūs turite koncentruoti dėmesį ne į kiekį pagautų kamuoliukų, o į kiekį išmestų. Taigi jūsų užduotis iš pradžių išmesti 3 kamuoliukus. 3 kartus išmes, antras tikslas 4 kartus išmes, 5 kartus išmes, 6 ir nesinervuoti dėl to, kad kamuoliukai krenta. Tiesiog nekreipkite dėmesį, džiaugtis, kiek kartų jūs išmetėte. Ir tai maždaug atrodo štai va ten. Iš pradžių, kai prie kamuoliukai kris, bet laiko bėgant jūs pastebėsite, kad 3 išmetėt, 4, 5, 8, 9, 10. Labai svarbu koncentruoti dėmesį į kamuoliukus, į jų išmetimą ir leisti pasąmonį pačiai tvarkyti pagavimo procesą. Labai svarbu, kad alkūnės labai nejudėtų. Ir aš žinau, kad jūs po 20 minučių tikrai galėsite įvaldyti patį principą, o jau po to kelių dienų bėgį, po 3-5 minutės žongliruodami kazino, išmoksite labai laisvai, bet su šitais kamuoliukais operuoti, po to galėsite visokius triukus daryti. Bet mūsų užduotis ne tiek išmokti labai gerai žongliruoti, kiek išmokti principu koncentruotis ne į kritimą, koncentruotis ne į negatyvias mintis, kurias sukas jūsų galvoje, o koncentruotis į tikslą, kiek reikia išmesti kamuoliukų. 3, 4, 5, 6, 7. Kai jau galėsite 100 kamuoliukų išmesti, pamatysite, kad smegenys tikrai supras, ko iš jų norim. Labai gerai, prieš pradedant kažkokį rimtą darbą, prieš sprendžiant kažkokias problemas, jūs galite tiesiog 3 minutės pažongliruoti, subalansuoti smegenis, kūnas paruoštas, smegenis paruoštas ir kimbate į darbus. Bet labai svarbu suprasti dar vieną principą žongliravimo. Visuomet reikia treniruotis taip, kad mes savo naują iššūkį. Kai išmoksite 3 kamuoliukus valdyti, jums reikia perėti prie 4 kamuoliukų, po to prie 5, prie 6. Ir kiekvieną kartą, kai kamuoliukai pradės krist, reikia savo ką girti, skaiti, wow, jėga. Nes kritimas tai yra kas? Bazė tam, kad jūs toliau galėtumėt mokytis. Taigi, aš paėmu 4 kamuoliukus ir tada, kai jau jie pradės kristi, aš nusišypsosiu ir sakysiu, Algirdukai, maladėsiu.